Balenciagos. Sveiki atvykę į mūsų, taip sakant, vaikščiojimo ant vandens aparatus. Aš šiaip tai čia ne tas bus, čia tiesiog Balenciagos mano naujas. Laura pasidarė tokį, žinot, jai teoriškai gal ir veiks. Iš tikro neaišku, o Gedis tai tiesiog panaudojo tos pačius, ką naudojom iš kvepavimo aparatų po vandeniu. Šiukšlė dažė. Andriaus problemėlė gali būti, kad jis čia viską tas visas vaikščiojimo badas didžiulis. O tapkis priklijuotas su keliom jėstelėm ir nios jėstelės. Kokia problemėlė? Kad tavo batai gali tau vis neišsaugos. Žinai, kokia galva problemėlė. Visa šita problema didelė. Nėra problemėlės yra tik. Andriu, ką čia darai? Ką? Ką čia darai? Čia, kad... Ką darau? Čia, kad neišsiskiestų. Nenori špagatą padaryti? Andriu, tau reikėjo išstreniuoti ir atvirkščiai padaryti špagatą. Ir tai... Žinokit, man ne tiek jėkinga, kad mano neveiks, nes aš kaip ir nujaučiu taip, bet aš taip noriu pamatyti, ką čia Andris išdarinėja, kad aš atiduodu visus laurus jam. Andriu, pavėžėsi mane? Palauk, pas tave toksai intergevietis. O taip tai galime važiuoti. Pavėžėsim, pasijuoksis paskutinis. Tikrai mes. Andriu, aš tau pažadu, aš. Aš vis pametu savo petną. Noriu pasakyti, kad šiame intro aš nesistengsiu būti juokinga, taip pat kaip ir nesistengiau gaminti šitų aparačiukų, kas yra mano tapkė, su kuriam šiam vaikščiau visą dieną, ir kažkoks daiktas, kur turėtų plūduriot, bet... Žinokit, aš nežinau, kad šitie visi prodiuseriai vygantai galvoja. Pusė trijų nakties uždėjo kažkokį tai, nežinau ką, uždėjo tapkės, kur negaliu net kojas pakelti. Eik vandenį, sako. Nu, klausykit, kokios prognozės? Taip, Laura nuskęs. Oi, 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 oi. Laura dar net nelipa į vandenį, o jinai jau skęsta. Jau po vandenį. O Laura bando? Nesigavo jai. Ar mes galvom, kad jie gausi? Ar jie gausi? Aš Laurai ir jos išradimui turiu tokį posakį vieną. Kažkokį čia gaidį padaryt. Man sekėsi prastai. Ar aš ką nors kito tikėjausi? Ne, ne. Bet man užtat nereikėjo užimti visos mašinos bagažinės, vien tam, kad parsinešiu savo batus ir va. Ačiū už dėmesį. Nežinau, kam tai iš vis darau, nes ką tik išsimaudžiau. Bet bandysiu per vandenį eiti šiukšliadėžių pagalbą. Dar pasidariau tokius petnešus, kad nereikėtų iš vis šiukšliadėžėmis rūpintis. Užsiklyvau šiek tiek lipnios juostos, kad nebėgiotų petnešos. O čia yra trečias atramos taškas, kad tiesiog neapsiverčiau aukštielnikas. Aš labai tikiuosi, kad Laura žiūri ir mokosi. Labadienas, sveiki komentatoriai. Sveiki. Aš kaip ką tik iš karštojo taško galiu pranešti, kad ne viskas taip lengva, kaip iš šitos pusės atrodo. Nu, man atrodo, kad Gediminas bereikalo ten tas petnešas dedas, aš jam nepavyko. Gediminas per daug ironiškas buvo mano atžvilgiu, nes šitas atrodo juokingiau nei mano. Krošo taktika labai yra populiari tarp vandens vaikščiotojų. Krošo taktika. Ko jūs juokitės, nebus taip blogai kaip pas Laura. Kam jam tas bakelis? O galima supanavo, jis pakomentavo, kad jam bakelio reikia? Jo, jis ten kažkaip trijų taškų sistemą. Trikampė, ne trijų taškų. Ne, gal pamatinktų. Per mažos. Per mažos šiukšliadėžės. Jis tiesiog prasmego. Gedis feilino lygiai taip pat kaip Laura, tik jis dar turi bakelį. Gedi. Net dugnu reik vaikščiot, taip sakant. Gedi, mes gal tau netinkamai pasakėm, čia ne vandens paviršium reikia eiti. Ar bandysi antrą bandymą, ar užteks? Reikia antrą bandymą, būtinai. Aš noriu pamatyti tai antrą kartą. Ne, būtinai. Geriau nei Laura.
Šį kartą netgi sakyčiau, Laura geriau negu Egelė. Jo, pirmą kartą sakė Laura, kad irgi geriau, bet aš nesutikčiau. Bent jau viena šiukšlė žiūrėtų sveiką. Bent jau šiukšlės bus kur išmest. Bus kur šiukšlės išmest. Pristatau jums mano Botter Balenciaga shoes. Padaryti sunku labai nebuvo, bet pažiūrėsim, ar veikia. Čia panaudojau savo... Kaip šitas vadinasi? Savo putplastį, minkštą ir kietą. Taip pat priklėjau savo brolio netyčia sumaišęs su savo šlepetes. Ir šiandien jis man skambina, sako, Andriau, nežinai, kur mano šliopancai. Sakau, nežinau, bet man atrodo tavo pasiėmiau netyčia. Tikiuosi, kad veiks ir viskas. Nu, Andriau, dabar Andriau, įsibėgėk ir iššok iš šliopkės. Kokį pagalbos. Nu, ir... Andriau, kaip prašau. Andriuška, į pergalę. Andrius, žiūrėk, keliauja į pergalę. Andriau, rankas. Nu ten iki čia per vandenį perėjau. O, net nesuplavau, kaip fainai. Aš jau galvoju, taip šalta bus po to išlėti. Aš labai didžiuojas, Andrium. Aš noriu jam padėkoti už tokį puikų išpildymą, už tokią fainą atrakciją. Tikiuosi, kad jums šitas video patiko taip pat stipriai kaip mums. Sugalvokit, ką mums dar pasigaminti ir galbūt mes būtent tai ir padarysime. Ačiū labai, kad žiūrėjot ir susitiksim kitą... kartą. Iki. Bandys Gedis prabėgti čia kažkaip. Gedis, tu pabandyk geriau mano batų. Nu, parodik. Neužsirišo. Neužsirišo, parodik klasį. Nu, jau parodžiu. Jau parodžiu. Jo.